Labas vakaras. Pirmiausiai, manau, kad tai buvo tikrai labai geros rungtynės, kas liečia pačią kontrolę žaidimo. Tai vienas gal netgi geresnių šitam sezone. Ir paprasti dalykai, ką pirmose rungtynėse pralaimėjom labiausiai, šiose rungtynėse tvarkėmės geriausiai. Su antro šanso jų taškais, su greitu puolimu ir pirmiausiai su savo klaidom. Na, manau, sužaidė tikrai labai gerai, kaip po dviejų treniruočių, tai labai gerai. Taip kad, nu, mes tikrai džiaugiamės, kad jisai atvyko ir tikrai labai noriai gerai įsijungė į treniruočių procesą ir šiandien rungtynės tikrai buvo labai geros jam ir komandai. Laukia du mačiai per tokį trumpą laiką, kai nusikėlė rungtynės, ar tai kažkiek koreguoja jūsų planus? Žinoma, taip, koreguoja gal žaidėjom tos planus dėl švenčių. Taip kad mažiau bus to laisvo laiko, tačiau Dzūkija kreipėsi dėl labai aiškios priežasties, dėl ligos komandų ir taip toliau, taip kad nu, yra situacija tokia, yra tokia. Prasčiausiai prisitaikom ir žaidžiam toliau. Ar atlikti tiek jūsų trenerio tyrimai? Taip, buvo atlikti penktadienį tyrimai ir jie rodo, kad viskas yra gerai ir viskas einasi pagal planą. Taip kad dabar gyvensim jau iš dienos į kitą dieną ir žiūrėsim. Paprasčiausiai jau sugrįžo jau į aikštelę ir pradės dirbti po truputį su kamuoliu ir daryti judesius, kuriuos gali. Neturi prognozių, kada pamatysi? Tikimės po naujų metų. Tikimės pamatyti po naujų metų. O kada tiksliai, tai yra, nu, jau sunku labai apibrėžti. Ten yra ar pirmoji savaitė po naujų metų, arba antroji savaitė. Žiūrėsim. Tikrai nesiruošėm skubinti jo ar spausti neprotingai, rizikuojant jo sveikatą. Jokių būdų. Tikrai būsim kantrus, kad jisai išsigydytų pilnai. Turbūt, kai gavo tą gerą naujieną apie trenerį, nebėra minčių daugiau nieko įsigyti, ar ne, jau uždaro šitą klausimą? Ne, nu, patys žinot, kokia pas mūsų situacija buvo ir kokia dar yra. Ir nu, šitoje situacijoje, kaip sakau, reikia žiūrėti į tą pozityvę pusę, kad mūsų jauni žaidėjai jie gauna daug minučių. Gavo tikrai geros patirties ir jie yra visiškai kitokie nei buvo pradžioj sezono ir dabar. Taip kad čia yra ta gera pusė, antra pusė dabar atsiras žymiai didesnė rotacija, reikės jų energijos, reikės irgi jų žaidimo rotacijoje. Taip kad ir treniruočių procesas truputį atrodys geriau. Ne truputį, žymiai geriau, nes paskutiniu metu buvom 10 žaidėjų. It's a very tough moment for us, very tough period for us. Today, first of all, I feel sorry because of our fans. They support us very well and we didn't give them right answer. We played very soft, especially in the second quarter, first half. We let them play their team with good players, with individually players. They punish us every time. We play very, very, very soft. We play totally different game than we played in Vilnius 15 days ago. And now I said that very tough period for us. We lost two games at home very badly, but I'm sure that we will not give up. Now we have some time for practice and for sure we will use that to be a better team.